Sveiki, esu Elzė Jolanta, turiu 4 vaikus. Jauniausiai dukrytei galimai reikėjo gydymo šalmuko, kuris yra nepigus. Ir turiu dar vieną berniuką, kuris taip pat yra su negale. Jį vežiau į delfinų terapiją ir nusprendžiau sutaupyti nuomos sąskaitą. Atšaukiau brangesnį būstą, kuris buvo arčiau delfinariumo, ir išsinuomavau tolimesnį būstą, kuris kainavo perpus pigiau. Maniau, kad sutaupiau, bet gavau dovanų blakes. Taip, Vilties spindulėlio administratorės tiesiog kreipėsi jūs ir man buvo tai visiškai netikėta ir tokia kaip ir staigmena, nes aš net nežinojau, jos man vieną dieną, prieš kelias dienas parašė. Tai norėčiau padėkoti už patalynę, rankšluosčius, skalbimo priemones, labai svarbu ir reikalingą gliukomatį, taip pat ir už žaislus. Jūsų fondui ir visiems žmonėms, kurie neliko bejingi.